koks yra mano klientas, toks, kuris nemėgsta fotografuotis. O jeigu rimtai, į mane dažniausiai kreipiasi žmonės, kurie nemėgsta dirbtinai pozuoti ir vertina natūralumą. Fotografija man yra kur kas daugiau negu techninis darbas. Man labai svarbu, kad mano darbai atspindėtų mane ir vertybiškai. Didžiausios vertybės man yra nuoširdumas, paprastumas, tikrumas. Aš ne iš tų fotografų, kur klientai sako, nori gražių nuotraukų, reikės padirbėti. Noriu, kad fotografija būtų malonumas ir man, ir mano klientams. Noriu, kad jie gerai praleistų laiką. Noriu, kad žiūrėdami nuotraukas prisimintų, kaip jie gerai jautėsi. Todėl fotografuodama padedu žmonėms atsipalaiduoti ir tiesiog leidžiu būti savimi. O jau mano užduotis yra sugauti akimirkas. Mėgstu būti ta nepastebima fotografija, kuri yra, bet jos tarsi ir nėra. Geriausi momentai būna tie, kai fotografuodama pati negaliu liauti šypsotis, kai per kūną bėga šurpuliukas nuo pro objektyvą matomų jausmingų žvilgsnių, džiaugsmo ašarų, nesuvaidinto jaudulio prie altoriaus, kai klientai parašo, kad peržiūrėjo nuotraukas, susigraudino nuo užplūdusių gražių jausmų. Tokie momentai būna geriausi. Tada jaučiuosi pakylėta ir pati laimingiausia, nes suprantu, kad dirbu savo svajonių darbą.